Sveiki. Labai dažnai girdimas klausimas, kada reikia akciją pirkti, kada parduoti, kas įtakoja akcijų judėjimą rinkoje, ar galima tai numatyti. Taip pat labai populiarėja klausimai susiję su šortais, short squeeze'u, kas tai yra ir kodėl jie atsiranda. Žinoma, apie tai jau yra labai daug susakta video ir YouTube ir straipsnių parašyta. Turbūt nepasakysiu daug naujų dalykų, tačiau aš noriu, kad į šį kanalą atėję naujokai žinotų apie viską ir pasirinktų tai, kas mano manimu saugiau ir teisingiau. Warrenas Buffettas ne kartą yra sakęs, kad investuotojų sėkmė yra ilgas kelias, kuriame periodiškai investuojama į kompanijas, kurių verslą supranti, verslu tiki, o pati didžiausia klaida, kuomet investuotojas nori greitai praturtėti. Na, aš sutinku, niekas nenori turtėti lėtai, tačiau sėkmingo, išmintingo investuotojo kelias dažniausiai būna ilgas. Todėl pasaulyje mažai yra vyresnio amžiaus turtingų spekuliantų, bet labai daug turtingų ilgalaikių investuotojų. Ilgalaikiai investuotojai dažniausiai taip pat pradžioje buvo treideriai, bet atsikando, suprato ir atsirinko. Visgi ilgalaikis, išmintingas investavimas veda į finansinę gerovę, o spekuliavimas, jeigu nesi tam tinkamai pasiruošęs, veda į nežinomybę, ištampytus nervus, bemiegės naktis. Todėl į bet kokį spekuliavimą, jeigu norite eiti, tai tik su mažom sumom, kad praradimai nesukeltų jokių finansinių sunkumų. Aš tikrai nepritariu naujokų šortinimui ir spekuliavimui. Tai yra sudėtingi instrumentai. Tam reikia daug žinių, pinigų, suvaldytų emocijų, disciplinos. Tuo negali užsimti mėgėjiškai. Tikrai tikiu, kad naujokams būna sėkmingų sandorių. Kazino irgi būna sėkmingų dienų. Bet jeigu kalbame apie pastovumą, turto, portfelio auginimą, visgi paprasčiau ir saugiau rinktis periodinį ilgalaikį investavimą. Ir šis kanalas yra būtent apie tai. Gale šio video pasidalinsiu su jumis savo viena iš investavimo strategijų, todėl spaudžiam like, prenumeruojam šį kanalą ir pažymime varpelį, kad iš karto gautumėte pranešimą apie naujai parengtus mano video. Kaip žinote, investuotojas gali užimti dvi pozicijas – long ir short. Long – ilgoji pozicija – reiškia, kad pozicijos turėtojas tikisi, kad jo investicijos vertė padidės. Kitaip sakant, nupirktos investicijos kaina augs. Tai vadinama bullish pozicija, o pati kylanti rinka vadinama bulių jaučių rinka. Short pozicija arba trumpalaikė pardavimo strategija – naudojama tada, kai investuotojas tikisi, kad vertybinių popierių kaina artimiausių metų kris. Tai vadinama bearish pozicija, o krentanti rinka – meškų, lokių rinka. Kodėl būtent šie gyvūnai? Prisiminkime, kaip šie gyvūnai puola savo oponentus. Bulius puola savo ragais, smeigdamas oponentą iš apačios į viršų. O meška savo letena trenkia savo varžovui iš viršaus į apačią. Šie veiksmai yra rinkos judėjimo metafora. Jeigu rinka kyla aukštyn, tai bulių rinka, jeigu krenta žemyn, tai meškų. Taigi rinkoje vieni užsidirba iš to, kad rinka kyla, kiti, kai rinka krenta. Paprastai kalbant, bulių rinkose yra būdingas optimizmas, investuotojai tiki, kad rezultatai ir toliau gerės, todėl nupirktos investicijos augs. Meškų rinkai būdingas pesimizmas. Investuotojams būdingos neigiamos nuotaikos, rinka nesaugi, kainos krenta žemyn. Todėl šortistai, tikėdami, kad rinka arba vertybiniai popieriai kris, bando iš to uždirbti. Pats short sellingas yra pasiskolintų vertybinių popierių pardavimas, spėjant, kad akcijų ar kitų vertybinių popierių kaina mažės. Pabrėžiu, kad tai yra sudėtingas investavimo instrumentas, kurį turėtų naudoti tik patyrę investuotojai. Kalbant paprastai, tai veiksmas, kuomet investuotojas treideris pasiskolina iš brokerio pavyzdžiui 100 vienos kompanijos akcijų ir jas iš karto parduoda akcijų biržoje. Užtarkim $45 už akciją. Jis, pardavęs tą 100 paskolintų akcijų, turi $4500. Kuomet akcijos rinkoje krenta ir pavyzdžiui pasiekia kainą $38 už akciją, treideris nuperka 100 akcijų už $38. Ir tą 100 akcijų grąžina atgal brokeriui. Treiderių uždarbis $7 nuo akcijos. Na, žinoma, dar reikia sumokėti akcijų nuomos mokesčius brokeriui, bet pats principas yra toks.
Kaip matome, šie investuotojai uždirba iš akcijų kritimo. Short squeeze'as įvyksta, kai akcijos kaina vietoj to, kad kristų, staiga pakyla. O skolintų vertybinių popierių pardavėjai, kitaip vadinami shortistai, yra priversti atpirkti paskolintas akcijas jau už didesnę kainą ir gražinti jas, kad padengtų savo pozicijas. Short squeeze'us paprastai sukelia netikėtos geros naujienos, kurios smarkiai padidina paklausą ir vertybinių popierių kainą. Arba tiesiog laipsniškas pirkimo didėjimas. Kai šortistai pradeda išeidinėti iš savo pozicijų ir turi atpirkti akcijas, dėl to kaina gali dar labiau pakilti. Todėl suprantame, kad akcijų kainoms kylant, šortistų pelnas pradeda mažėti. Arba dar blogiau, kai jų pelningos pozicijos pradeda virsti prarastomis pozicijomis. Todėl bijodami, kad akcijos ir toliau didės, šortistai išeidinėja iš savo trumpųjų pozicijų su būtinu pirkimo orderiu. Todėl uždarydami savo pozicijas, jie įveda pirkimo pavedimus, o tai prideda kuro į pirkimo ugnį, taip pritraukiama daugiau pirkėjų, kurie dar labiau pakelia akcijų kainą. Kai akcijų kaina ir toliau kyla, vis daugiau šortistų palaipsniui išstumiami iš savo rinkos pozicijų. Toks staigus kainų kilimas ir yra short squeeze'as. Kiek akcijų šortinama, galima pasižiūrėti pavyzdžiui Finvize, short float, tai procentas akcijų, kurios yra šortinamos. Tik žinoma, čia labai vėluojanti informacija. Šiaip tokia informacija yra mokama ir atnaujinama paprastai 2 kartus į mėnesį. Taip pat, nors ir esame ilgalaikiai investuotojai, bet minimaliai suprasti kainų grafiką irgi reikia. Čia reikia suprasti, kad didieji fondai arba didelis stambus rinkos žaidėjas, pirkėjas niekada neperka visų akcijų iš karto. Kodėl? Todėl, kad didelę pinigų sumą įmetus į vieną poziciją iš karto, labai greitai pakelsi akcijos kainą. Todėl išmintingi, turtingi investuotojai daro taip. Jie nustato kainos ribą, ties kuria supirkinėja akcijas. Ir jie supirkinėja tol, kol užpildo visą norimą poziciją. Šitai grafike vadinama palaikymo lygis. Kai stambus pirkėjas supirkinėdamas akcijas, neleidžia jas nukristi žemiau. Pažiūrėkime grafiką pavyzdžiui DHI, DR Horton. Nuo 64-66, vat štai šioje zonoje vyko supirkinėjimai. Matome, kaip kelis kartus kaina krito iki šios zonos, atsimuždavo ir kildavo aukštyn. Tai yra todėl, kad didelis supirkinėtojas neleidžia kainai nukristi žemyn, nes jis vis perka šioje zonoje. Kiek tokie supirkinėjimai trunka, niekas nežino. Nes kai stambus investuotojas prisiperka norimų akcijų kiekį, tada jau kaina gali kristi. Lygiai tas pats yra ir su aukščiausia kaina. Čia matome, kaip kažkas vis parduoda. Kitaip sakant, po truputį atsisakinėja šios pozicijos, fiksuoja savo pelną ir neleidžia akcijai aukščiau kilti. Reikia suprasti, kad stambus investuotojas neparduoda savo didelių pozicijų iš karto, nes gali labai sujaukti rinką. Na ir jam pačiam tai nenaudinga, jam norisi parduoti kuo brangiau. Ir grafike matome 77-78 doleriai ribose kažkas fiksavo savo pelną. Tai vadinama pasipriešinimo lygis. Taigi, nagrinėdami grafikus, šiose ribose galima paprekiauti arba nustatinėti kainos lygį ties, kuriuo norite nupirkti. Kadangi niekas nenori permokėti, todėl bent minimaliai į grafikus irgi reiktų pasižiūrėti. Na, o čia po labai geros ataskaitos ir gerų statybų rinkos rezultatų kompanijos akcija šovė į viršų. Aišku, čia tikrai ne techninė analizė. Techninės analizės profai jums papasakotų apie bangas, figūras, bet aš pati nesivadovauju techninė analizė, aš vadovaujusi fundamentalo analizė. Man svarbu finansinė būklė, svarbu suprasti patį verslą, kokioje aplinkoje įmonė veikia, kokios naujienos, kokios perspektyvos, ką kalba kompanijos vadovai, todėl man techninė analizė yra jau po visų šitų dalykų. Na, o dabar, kaip žadėjau, pasidalinsiu su jumis savo vieną iš strategijų, kuomet norisi šiek tiek veiksmo – pirkti, parduoti. Tai yra paspekuliuoti. Kuomet renkamės į portfelį rizikingesnės kompanijos, kurios turi potencialą išaukti, jos vadinamos augimo akcijomis,
Paimkime primityvų pavyzdį, kad lengva būtų skaičiuoti ir viskas būtų labai paprasta ir aišku. Tad kodėl aš būtent vat štai taip darau? Įsivaizduojam, kad perku 10 kažkokios įmonės akcijų už 100 dolerių. Vienos akcijos kaina 10 dolerių. Akcijai pakilus, pavyzdžiui, 100 procentų, aš turėsiu tų pačių 10 akcijų, kurių vertė jau bus 200 dolerių. Čia mano tikslas pasiektas ir aš fiksuoju savo dalį pelno. Todėl parduodu 5 akcijas už 100 dolerių. Taip aš susigražinu investuotus pinigus ir mano esama pozicija šitoje įmonėje tampa nemokama. Kitaip sakant, aš susigražinau investuotus pinigus ir dar portfelyje pasilikau 5 akcijas, kurios jau nemokamos. Šitaip aš nuimu visą riziką. Jeigu jį kils, puiku, mano 5 nemokamos akcijos irgi kils. Jeigu nukris, nieko tokio, aš nieko neprarandu, galbūt kaip tik, tikėdama kompaniją pripirksiu su nuolaida. Aišku, kaip visada, aš nieko nerekomenduoju, nieko nesiūlau, aš tiesiog dalinuosi savo patirtim ir man būtų labai įdomu sužinoti, kokios yra jūsų strategijos. Todėl pasidalinkime komentaruose, o šiandien iš manęs tiek. Iki.